Labadiena, su Lietuvos rašytojų sąjungos leidyklos komunikacijos specialistė Laura Paštauskaitė. Noriu šiandien pristatyti mūsų naujausias knygas, su kuriomis dalyvausime ir Vilniaus knygų mugėje šį mėnesį, vasario 22-25 dienomis. Neseniai visai išleidome Undinės Radzevičiūtės romaną, kurio visi, žinoma, nekantriai laukiame, kaip lietuvių autorės, žinomas rašytojas. Šį kartą romanas Pavojingi žodžiai. Tai jau 9-oji Undinės Radzevičiūtės knyga, ji yra ir pelniusi Europos Sąjungos literatūros premiją, taigi, žinoma, ne tik Lietuvoje. Kaip sakoma, Biblijoje pradžioje buvo žodis ir jis buvo ne tas. Ir kiekviena šalis, kiekviena valstybė turėjo ir vis dar turi savo pavojingų žodžių. Žodžių, kurių geriau nesakyti ir tokius, kuriuos geriau kartoti kuo dažniau. Nuo žodžių priklauso žmogaus visuomenėje, jo sėkmė ir galimybės. Kartais po socialinių perversmų pavojingi žodžiai susikeičia vietomis su pageidaujamais žodžiais, bet ši knyga ne apie tai. Režisierius Safyrovas po režisierius Odino mirties, kaip palikimą gauna retai statoma Verdžio opera. Ir tai ne šiaip opera, o opera iš didžiosios raidės, turinti pavojingą prietarą. Jos pavadinimo negalima ištarti viso. Pavadinime tik du žodžiai ir režisierius turi pasirinkti arba vieną, arba kitą. Undinė Radzevičiūtė yra baigusi meno istorijos, teorijos ir kritikos studijas Vilniaus dailės akademijoje ir turbūt neveltui rimasi kultūrinių tokių aliuzijų, kurių ir šioje knygoje, kas nors truputėlį domitės kultūrinį gyvenimą, tikrai rasite ir ko gero atpažinsite personažus. Undinė Radzevičiūtė taip pat yra dirbusi tarptautinių reklamos agentūrų kūrybos direktorė. O per 20-mečius, nuo 2003-ųjų, Undinės Radzevičiūtės išleistų ir perleistų knygų sąraše, tai ir juodojo humoro romanai, Strekaza ir Frankburgas, trumpos istorijos, Baden-Badeno nebus. Tokie romanai gerai žinomi kaip Žuvis ir drakonai, šį beje ir pelnė Europos Sąjungos literatūrinę premiją. Romanas 180, Kraujas mėlynas, ši knyga pelnė Lietuvos rašytojų sąjungos premiją. Grožio ir blogio biblioteka, išrinkta kūrybiškiausia metų knyga. Minaretas ir septyni ir štai naujausia pavojingi žodžiai. Undinės Radzevičiūtės kūrinių versta į 11 kalbų, į 4 iš jų net po 2 kartus, o šiais metais pasirodys dar ir prancūziškas leidimas. Jos knygos nominuotos metų knygos rinkimuose, o prieš porą metų, 2022-ais, rašytojai paskirta Vyriausybės kultūros ir meno premija. Tai štai kaip prasideda knyga. Daug kam teatre atrodo, kad režisierius Odinas mirė ne nuo širdies smūgio. Nors oficiali versija buvo būtent tokia. Daug kam teatre atrodo, kad jis mirė dėl to, kad pasirinko ne tą žodį. Kaip Biblija, kaip sako, Biblija pradžioje buvo žodis ir jis buvo ne tas. O tada jau teatre atsirado tuščia vieta ir šansas režisieriui Safyrovui prisikelti iš numirusiųjų. Kuo tęsiasi šį istoriją ir kuo įbaigiasi, būtinai turėtumėte perskaityti šį knygą, kuris skaitosi labai lengvai. Autoriai yra žodžio meistrė ir jo stilių atpažinsite iš kart. Antroji knyga, kurią norėčiau pristatyti, yra švedų detektyvo karalienė ir meistrė vadinamos Kristinos Ulson. Nauja detektyvinė istorija Šešėlis iš serijos apie detektyvą Augustą Strindbergą. Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla yra išleidusi jos ir ankstesnius šios serijos romanus Audrų stebėtojas ir Ledlaužis, kurie jau pelnė lietuvių ir skaitytojų dėmesį ir trečioji dalis buvo labai nekantriai laukiama. Beje, knygos autorė atvyksta į Vilniaus knygų mugę ir bus galima su ja susitikti vasario 24 dieną Litexpo centre.
taip pat ją pakalbinti ir gauti autografą. Taigi, Kristina Ulson yra žinoma detektyvinių romanų ir knygų vaikams autorė, užaugusi pietų Švedijoje, Kristianstade. Ji studijavo politikos mokslus Göteborge, po to persikėlė į Stokholmą, dirbo užsienio reikalų ministerijoje ir beje švedų žvalgyboje. Nuo 12 metų ji atsidėjo kūrybą ir tapo žinoma dėl savo kriminalinių romanų serijos apie tyrėjų porą, kuri išversta ir į lietuvių kalbą. Jau galime lietuviškai skaityti 3 šios serijos romanus. Visus išleido Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla, iš švedų kalbos puikiai išvertė Mantas Karvelis. 5-ąją dešimtį įpusėjusi rašytoja neslėpė savo meilės žvejų kaimeliui, kuriame beje ji praleido savo vaikystės atostogas ir kuriame vyksta ir jos kuriamos detektyvinės istorijos. O Švedija laiko saugia ir rami šalimi su puikiais detektyvų rašytojais, kurie vertinami ir skaitomi visame pasaulyje. Visi mano personažai yra fiktyvūs. Mano žiniomis ne vienas iš jų neegzistuoja realiame gyvenime. Savo personažų žingsnio neplanuoju. Aš tiesiog pradedu rašyti ir kurti veikėjus po vieną, kai jie atsiranda istorijoje. Rašau tam, kad linksminčiau savo skaitytojus ir save. Nuo gero rašymo raktas yra skaitimas. Jei neskaityčiau daug knygų, neįsisavinčiau kalbos ir rašymo įgūdžių, reikalingų gerą istoriją sukurti, atvirauja švedų rašytoja. Ulson kūrybos vertintojai pažymė jos talentą sukurti puikią intrigą ir ypatingą atmosferą. O autorė vadinama tikrąja švedų kriminalinės literatūros karalienė. Netgi iškėlusia švedų kriminalinio romano žanro į naują lygmenį. Daugelį interviu autorė vis klausiama, kaip pasirinkusi turbūt garsiausio švedų literatūros klasiko Augusto Strindbergo vardą savo romanų pagrindiniam veikėjui. Žinojau, kad jis vadinsis Augustu, bet negalėjau rasti tinkamos pavardės. Iš tikrųjų, jis turėjo būti Strindbergu tik tol, kol rastų jam tikrąją pavardę. Bet taip ir nesugalvojau, todėl surizikavau ir palikau Strindbergo pavardę. O tai maždaug tas pats, kas norvegų romano personažą pavadinti Henriku Ibsenu. O štai kaip romane Šešėlis charakterizuojamas Augustas Strindbergas jo porininkės, detektyvės Marijos akimis. Augustas nebuvo iš pačių gražiausių vyrų, tačiau neabejotinai pats patraukliausias iš jo sutiktų. Tokį žavų jį darė stiprios savivertės ir didelės pagarbos kitiems, bei paprastumo derinys. Ir dar tai, kad gyvenime jam teko patirti skaudžių išbandymų. Be to, kartais būdavo trapus, jis nieko nelaikė duotybę. Marijai tai patiko. Švedija yra labai rami ir draugiška šalis, čia nedaug kas nutinka. Kai gyvenau Irake, dirbdama žvalgyboje, man beveik nereikėjo kriminalinės fantastikos, nes ten te reikia išeiti iš namų, kad pamatytum vargą ir pasijūstum nesaugus. Švedijoje gali būti tikras, kad nubusi kitą rytą ir kad visiems aplinkui viskas yra gerai. Čia lengviau rašyti kriminalinius romanus, sako Kristina Ulson. Vis dėlto jos naujausios knygos Šešėlis įkvėpimo šaltiniu tapo plačiai aptarinėjama Švedijoje realiai įvykusi Kevino byla. Kristina Ulson puikiai žinojo apie istoriją, kuri buvo plačiai aptarinėjama Švedijoje. 4 metų Kevinas Hjalmarssonas buvo rastas negyvas 98 metų rugpjūtį Švedijoje. 2 broliai tuomet 5 ir 7 metų buvo apkaltinti jo nužudimu. Ir kaip teigiama, prisipažino. Broliai buvo išsamiai tyriami ir tardomi, tačiau jie niekada nebuvo apkaltinti nusikaltimu. Praėjus beveik 20 metų po ilgo antrojo bylos tyrimo, Švedijos policija atmetė visus įtarimus abiem broliams. O vienas iš knygos Šešėlis, personažo Oskaras, nuo pat vaikystės gyveno jausdamas gėdą ir kaltę, bei nežinėjo, kas iš tikrųjų nutiko, kai jam būnant 7 mirė viena mergaitė. Sunku išsamiau papasakoti apie istoriją, neskleidžiant per daug Šešėlio siužeto ir pabaigos, tačiau neabejotina, kad ši knygos dalis tai stiprus traumuoto žmogaus portretas. Kaip minėjau, Šešėlis yra 3 Kristinos Ulson serijos knyga, kurios veiksmas vyksta nedidelėje Huvenės seto gyvenvietėje pajūryje, kurioje rašytoja praleido savo vaikystės vasaras ir vėliau, jau būdama 30, ji vėl grįžo į šį kaimelį, į šią gyvenvietę ir dabar ten leidžia vasaras, tačiau kuria savo knygas Stokholme. Ji sako, Huvenės setas yra mano įkvėpimas. Kai grįžusi namo Stokholme, sėdu prie kompiuterio, man atmintyje iškyla visos detalės.
į veidą dvelkiančio vėjo pojūtis, riedant dviračiu, arba ta vasaros saulėlydžio šviesa. Taip, ir romaną labai gerai iš švedų kalbos išvertė puikus vertėjas Mantas Karvelis. Kaip minėjau, autorė viešės Vilniuje, yra numatyta visai nemaža jos programa kultūrinė, jis skaitys paskaitą Vilniaus universitete skandinavistikos studentams, taip pat dalyvaus priėmime rotušėje ir čia daug dirba Švedijos ambasada Vilniuje. Tai visus kviečiame į susitikimą su puikia švedų detektyvinio romano meistrė. Trečioji knyga, taip pat garsios, bene garsiausios Lenkijos rašytojos tarptautiniu mastu, šiuolaikinės rašytojos Olgos Tokarčuk romanas, naujasis romanas, mes Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla leidžia jos visas knygas, kurias visas iš lenkų kalbos verčia puikus literatūros meistras Vyturys Jarutis. Ir štai naujasis romanas, Empusijas, keistas pavadinimas galbūt, paaiškinsiu, kas tai yra. Tai yra pirmasis šios autorės kūrinys, parašytas laimėjus Nobelio literatūros premiją, kurią įpelnė 2018 metais, kaip prisimename. Romano veiksmas vyksta 1913 metais, tokiame Gerbersdorfo kurorte. Beje, realiame, dabar tai Sokolovsko miestas Žemutinėje Silezijoje. Būtent čia, kalnų papėdėje, veikia viena pirmųjų pasaulyje ir garsiausia Europoje specializuota sanatorija skirta krūtinės ir gerklės ligoms gydyti. Paprašiau, sakytume, tuberkuliozės gydykla. Mečislavas Vojničius, pagrindinis romano veikėjas, studentas iš Lvivo, atvyksta į šį centrą tikėdamasis, kad naujoviški metodai ir krištolo skaidrumo oras sustabdys jo ligos tuberkuliozės progresavimą. Čia veikiančiame vyrų pensione Vojničius susitinka su kitais pacientais. Ligoniai iš Vienos, Karaliaučiaus, Breslaujos ir Berlyno, kilnodami specifinio likerio taureles, nenuilsdami aptarinė svarbiausios pasaulio reikalus. Ar Europai gręsia karas? Ar joje įsigali monarchija ar demokratija? Ar egzistuoja demonai? Ar skaitant knygas galima pasakyti, kieno ranka parašytas tekstas? Vyro ar moters? Tačiau gyventojams rūpi ne tik šie klausimai. Vojničius taip pat klausosi siaubingų istorijų apie tragiškus įvykius kalnotose sanatorijos apylinkėse. Nors jam tenka slėpti tiesą apie save, ji vis labiau žavi baimę keliančių nelaimingų atsitikimų paslaptis. Tačiau jis ir pats dar nežino, kad jį jau užvaldė tamsiosios jėgos. Iš pirmo žvilgsnio romanas primena vokiečių rašytojo nobelisto Tomo Mano užburtą į kalną. Tačiau pasigilinę pamatysime, kad Empusijoje esama aliuzijų ne tik į garsius Europos literatūros kūrinius, bet ir į ankstesnės šios autorės Olgos Tokarčuk knygas. Romane susikerta lyčių lygybės, moteriškumo, vyriškumo, kūno išaukštinimo ir paniekinimo, ekologijos, efemeriško tikrovės suvokimo ir paslaptingų laiko dimensijų temos. Pasak literatūros kritikų, skaitant Empusiją, galima atsekti, kaip brendo rašytojos požiūris minėtais klausimais. Mitologinės ir kitokios paralelės prasideda jau nuo romano pavadinimo, kuris gan keistai skamba lietuviškai, Empusijas. Autoriai čia į vieną žodį sujungia dvi antikinės savokas – mitologinę pabaisą Empusę ir draugišką pasisėdėjimą nebe alkoholio simposiją. Turime vedinį simpoziumą. Antikinėse filosofų puotose su maistu, gėrimais ir pokalbiais moteris, net laisvosios pilietės, negalėjo dalyvauti diskusijose lygiomis teisėmis su vyrais. Jos galėjo tik linksminti vyrus. Pačioje 20 amžiaus pradžioje, 1913 metai, kompanija gurkšnoja vietinių haliucinogeninių grybukų užpiltinę, kurios pavadinimą rašytoje įdomiai nugvelbė iš Kanto estetikos. Ir skendydami proto ūkanose postringoja apie šį bei tą, o iš tiesų nusišneka, ypač kai kalba pasisuka apie moteris. O tuo metu gudžioje prūsiško kurorto Gerbersdorfo apylinkių girioje jų jau tyko tunči, pasak čionykščio padavimo, kadaise į miško pabėgusios moteris.
ilgai nevirtusios ant gamtinėmis pabaisomis. Olga Tokarčuk, seniai garsėjanti ir savo feministinėmis idėjomis, šiame romane atskleidžia skaitytojams tiesą apie pasaulį, kurio mes arba nepastebime, arba nenorime pripažinti, kad jis egzistuoja. Šis romanas turi daugybę sluoksnių, ką tikrai įsitikinsite skaitydami, tačiau net ir atidžiai skaitant juos visus iš karto sunku pamatyti. Svarbiausia knygoje rasti ką nors savo, apmastyti sudominusią mintį, pritaikyti ją savo ir taip žiūrėti į save modernybės veidrodį. Įsiskaitę jam pusėje pamatysite, kad yra tekstų rimtų spausdintų perleidžiamų, kurie mums gerai išaiškina, kodėl moteris nefilosofuoja, nes jos matote turinčios mažesnės smegenys, esančios atsilikusios, arba tik tam tikra žmogaus imitacija ir taip toliau. Pristatydama savo knygą, sako Tokarčuk. Kai pandemijos metu likusi viena kaime sėdau rašyti M pusėje, būdama brandi moteris, atradau, kaip visi kultūros tekstai yra persunkti mizoginijos, tai yra neapykantos moterims. Ir kaip mes visiškai nepastebime, kokius nuodingus tekstus duodame skaityti savo vaikams. Romane, tame vyrų pensionate, bus pykčio, keršto, baisių ir juokingų personažų, komiškų situacijų. Juokitės iš empusijos, labai prašom. Knyga siūlo ir tam tikrus sprendimus, bet daugiau nieko negaliu atskleisti. Paslaptingai, sako Olga Tokarčuk. Rašytoja prisimena, kaip paauglystėje jį pradėjo skaityti tiesiog pašėlusiai. Ir knygose nerado to veidrodžio, kuriame galėtų pamatyti savo gimusios biologinę moterimi, žmogiškąją tapatybę. Todėl turėjusi formuoti savitų būdų, perskaitytose knygose rasdama svarbius savo dalykus. Ši knyga yra parašyta iš to pirmavaizdžio uždavinio, kuri kelia paaugliai mergaitai visa klasikinė literatūra. Tomo Mano užburtas kalnas man yra atspirties knyga, suteikusi didžiulį malonumą. Bet neinterpretuoju jos tiesmukai. Noriu parodyti visą moters ar mergaitę skaitančios užburtą kalną psichologiją, nes į didžiulį literatūros pasaulį įžengiančios paauglės laukia milžiniška intelektualinė ir psichologinė pastanga. Įeiti į pasaulį, kuris yra žodžiais užrašyta žmonių rūšies atmintis, sako Olga Tokarčuk. Į lietuvių kalbą šį romaną, kaip ir daugelį Olgos Tokarčuk kūrinių, meistriškai išvertė Vyturys Jarutis. Galime prisiminti ir pernai išleistą Olgos Tokarčuk Talmudu vadinamą knygą Jokūbo knygos. Didžiulės apimties įspūdingą kūrinį, kurį rekomenduojame irgi paskaityti. O viršelio irgi tokį įsimenantį dizainą sukūrė Lina Sasnauskaitė, ką tik pelniusi knygos apdovanojimuose kaip geriausia viršelio autorė knygos dizainerė. Taigi, kviečiame į Vilniaus knygų mugę, kuri jau čia pat vasarį 22-25 dienomis, Litexpo centre Vilniuje. Turėsime didelį stendą, Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Ir net 7 renginius, knygų pristatymus. Tai ir pamatysite labai retai matomą Undinę Radzevičiūtę. Ir, kaip minėjome, švedų autorė Kristina Ulson. Ir daug mūsų autorių, tai yra Alvydas Šlepikas ir Herkus Kunčius. Ir Česlovas Viršėnas išleidė savo prisiminimų knygą. Tai kviečiame visus maloniai prasmingai praleisti gražias vasario savaitgalio dienas. Ačiū už dėmesį.